Kam šitas reikalingas? Nu. Kam? Kostra. Pasidėt kostra. Nu. Nieks nepagalvo, kad pasiskut nakų darom. Nu. Tai, sakau, žinai, tau jau variantas. Tročiu taip, ne? Realiai. Nu. Ne? Pažiūrėk, išleidiš čia. Ir prieš pradant trauk. Kojom stumė, ne, išsiskyrės. Nėra to, žinai, kad aš galiu pasistumti. Kad aš išsirėdys, ne? Bet esmė yra, kad tu kojom. Spaudi kojom, ne? Tada, kai spaudi kojom tavo per alkūnę, žemynų alkūnį, ne? Laužiu čia, ne? Jau nekūrų iš rankų, tai tu pačiu metu pečiai važiuoju atgal, krūtiniai važiuoju, ne? Ištraukiu, išleidau tempimas, ne? Tai nenaudoju, išleidau, ištraukiu. Jis va galvoja, kad tipo, jeigu darau, tu judesi kaip su nugara. Čia tai sėdė, kai stabaras nakui. Jo, labiau žinu, matyti tavo kovo dėl šitą. Kur, tai kai kalbajovas sėdė nakui, čia tročiu nekūrų. Thank you.